Anykščių medžių lajų takas. Per Velykas atvažiavom ir uždaryta. Tenka vaikščioti ir grožėtis vaizdais iš apačios. Dar žibučių daug yra miškuose. Jie labai gal matosi. Bet už tai galima pasiklausyti paukščių čiulbėjimo. Gamtos kampelis. Va taip atrodo gražiai viskas. Dar truputį paeisiu. Apačioje teka upė Šešupė. Galima nusileisti laiptelį žemyn prie upės. Šiek tiek vėjukas pakilo. Ten va tolumoj nelabai matosi, yra kabantis tiltas. Bet net ir kabantis tiltas užrakintas. Ir negalima pereiti per upę. Kokios šakos apsimanoja. O čia jau pavasario šaukliai.
Ten matosi tiltas kabantis. Užrakintas. Va taip va. Tai tiek reportažo iš Anykščių medžių lajų tako. Čiau, čiau.